Na ką, į Tytuvėnų paštą, Maironio gatvė 1, atėjo toks laiškiukas iš Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato, skirtas asmeniui. Kad aš, vyras, nuo savo vardu Dainius paimčiau šitą popieriuką, nes vdruk čia mano valdomam asmeniui pasiūlymas naudingas, koks ir aš kaip beneficiaras, galbūt būsiu suinteresuotas. Teko ten elektroniniam langelį pakeverzot kai ką, v.s, ką reiškia V, coactis, per prievartą, by John Doe, agent, be jokios atsakomybės, nuostolį ir žalos man. Ir žiūrim, jūsų akių dabar atplėšiu, ką čia tam asmeniui rašo, tie kauniečiai, iš Radvilėnų plento. Popierukas, du lapai susiekti, dėl informacijos pateikimo, aš pats dar neskaičiau, čia pirmą kartą skaitau. Kauno apskritės vyriausia policijos komisariato administracinių įsižengimų bylų nagrinėjimų skyrius, biudžetinė įstaiga, ble ble, asmeniu čia, sakau, įrašyta kaip piliečiai. Dėl informacijos pateikimo Kauno apskrities policijos komisariato administracinių įsižengimų bylų nagrinėjimų skyrių gautas jūsų 2022 m. 8 m. 16 dienos kreipimasis nurodymas dėl bylos ROIK numeris toks. Tai toks nagrinėjimo perdavimo Šiaulių apskrities vyriausiam policijam komisariatui. Susipažinę su jūsų kreipimus nurodymu, atitinkamais informuojam, kad administracinių įsižengimų byla ROIK toks nebus perduota nagrinėjimui iš Šiaulių apskrities vyriausiai policijos komisariatą dėl žemiau nurodomų aplinkybių. Administracinių nusižengimo protokolos administracinių nurodymų ROIK ble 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 jums surašytas dėl nusižengimo, kurį padarėte Kauno mieste. Lietuvos Respublikos administracinių nusižengimų kodekso toliau LRANK 616 straipsnio pirmoje dalyje įtvirtinta, kad administracinių nusižengimų bylos neteismo tvarka nagrinėjamos. Rašytinė proceso tvarka nekviečiat administracinių bylų teisinoje dalyvaujančios asmenų į bylos nagrinėjimą pagal administracinių nusižengimų padarimo vietą. LRANK 616 straipsnio trečioje dalyje įtvirtinta, kad administracinio atsakomybių traukimo asmens reikalavimų bylos nagrinėjimas vyksta žodinio proceso tvarka, jeigu reikalavimas nagrinėti bylą, žodinio proceso tvarka nebuvo įrašytas administracinio nusižengimų protokole. Administracinio atsakomybių traukiamas asmuo turi teisę šį reikalavimą pateikti ne vėliau, kaip iki administracinio nusižengimų bylos nagrinėjimo pradžios. Jeigu administracinio nusižengimo protokolį nenurodyti, kad administracinė atsakomybė traukiamas asmuo reikalavo nagrinėti bylą, žodinio proceso tvarka ir per šioje dalyje nustatytą terminą nepateiktas reikalavimas nagrinėti bylą, žodinio proceso tvarka, arba jeigu administracinė atsakomybė traukiamas asmuo ir nukentėjusysis neatvyksta į žodinį bylos nagrinėjimą, byla nagrinėjimą jiems nedalyvaujant, rašytinio proceso tvarka. Viršininkė Joana Gudelytė. Jokio parašo, nieko. Vapšie va, nei ant spaudo, nieko. Nu ir čia detalus meta duomenis. Tai va, šitą kitaip nepavadinsi šūtpoperių, už kurį niekas neapsieima atsakomybės ir nepatvirtina to savo parašo ant spaudo. Nu kaip aš rašiau, kad įstaigos ten šlapės ant spaudos atsakingo asmenis pareigūno skaitome rekvizitai ir parašas. Aš skaitau niekiniu. Nu, dar šiai minutėj nežinau, kokių veiksmų imsios, bet kaip prašiau anksčiau, reiškia, tai čia absoliučiai tas LRANK 616 straipsnis čia iš lempos nuleistas, vadovaujasi kažkokią tą savo jurisdikciją ir bando prigauti žmogų kaip asmenį. Nu, pamislysiu dar, pamislysiu, turbūt tesinys bus.